Sveiki, šiandien 923 karo diena, rugsėjo 3 diena, 10 valandų 20 minučių. Tikrai esu gražioje aplinkoje, Vištytis, ežeras, už Vištyčio ten kitoj pusėje, suprantam, kas, kokia teritorija. Aišku, nieko neturiu jokių planų, čia yra jumoras. Kaip sakoma, biškį pakalbėsim apie frontą, yra prasislinkimų, laimėjimų, šiokių tokių Kurske, sakykime, atkovotos teritorijos ir gan neblogai prasistumta į priekį, salginai neblogai. O visur kitur, galima sakyti, yra problema. Situacija kol kas nestabilizuota, lygiai tas pats bėda yra Kursko, Kupiansko kryptyje, toliau Donecko kryptyje, Pakrovskas irgi Donecko kryptis yra lūžimas, Zaporižės kryptyje, Vugledaras, taip pat ten yra problemos. Ta prasme, kažkas vyksta negero. Jeigu iš taktinės pusės žiūrint, tai toks vaizdas yra, kad bandoma vadovautis tą patį Ukrainą, kaip mes sakytume, kad mes, jinai nori į NATO, jinai pasiruošus NATO. Iki NATO dar jie yra šviesmečiai, kaip aš pasakysiu. Šviesmečiai yra mąstymas. Mąstymas kariuomenės. Kariuomenė yra labai aiškiai pasakyta, tai yra sovietinio mąstymo kariuomenė. Tai dvi kariuomenės vienodai kariauja, ta pati Rusija, ta pati Ukraina. Vienodi principai, vienodi metodai, niekas nesiskiria, dvi vienodos mokyklos. Tai reikia iš tos pusės ir žiūrėti. Tos problema yra tame, kad kuo skiriasi NATO, mes turime decentralizuotą valdymą, aš esu žemiausias grandies vadas, aš priemu sprendimą toj vietoj, kur aš esu. Nesvarbu, ar iš drono mane stebi vadas ar ne, vadas mane gali pasakyti, kad tu blogą poziciją užimė ar dar kažkas, nes jis nemato realios situacijos. Pas ukrainiečius dabar nueitas į aukščiausią vadovybę, nuėjo mikro valdymą. Reiškia, klausimas yra toks, kam reikalingi bataliono, brigadų vadai, kuopų vadai, kai gali sėsti skripties vadas, pasijungti monitorius ir vaiškinti kariui, kad jisai turi eiti ten, ten, ten. Tai nėra taktika, tai nėra tai kažkas, tai yra senai praeita sistema, jis nemato viso žemėlapio, nemato viso mūšio ir taip toliau. Tai va to ir skirsia. NATO sistema tai, kad kiekvienas atlieka savo darbą, tu gavai užduotį ir tu ją atlieki. Tau nenurodo, kaip atlieki. O ten yra konkrečiai pasakyta, eiti per čia, eiti per ten, todėl mes ir turėjom šitą, kaip ten, Černobajevką 202.0, kadangi buvo pasakyta eiti šituo keliu ir tik šituo keliu. Tai vat kol kas yra bėda šitoj vietoj ir manęs kai klausė, kodėl Nacgvardija dabar, vat kaip šiandien, yra išstatę dvi brigadas padėti ZSU. Viena brigada traukia ZSU brigadas, dvi brigadas iš apsupimo. Kaip tai kalbėti. Tai sako, Nacgvardija tai nėra kariuomenės dalis, jinai yra prašiau aprūpinta, o rezultatus rodo gerus. Tai yra 12 Azovo, pirma, neatsimenu, kaip jinai vadinasi, trečia, jeigu neklystų, Spartan, paskui 15 Karadai, jeigu teisingai pasakiau, kuri dabar irgi į Pakrovską įmesta su visa technika ir artilerija, tik tai sovietinė, suprantam, neturi nieko NATO ginkluotės, o rezultatus rodo. Tai vat, kai yra, kai sako, NATO yra atsilikusi su planavimai, su viskuo, aš matau, kad ne. Kodėl aš akcentuoju šitą dalyką? Todėl, kad šitos brigados buvo ruoštos kanadiečių pagal mūsų tos pačius principus, kai mūsų kariuomenė buvo ruošiama Danų, tai buvo ir jie ruošiami Nacgvardija pagal tos pačius principus. Už tai jie ir daro rezultatą. Rezultatas būtų galbūt ir geresnis. Tai yra pirmas dalykas pasitikėjimas rengime, tai yra jaunesnių vadų rengimas. Pačių karių rengimas ir taip toliau, Yra daug skirtumų, ką galima išvardinti. Tai va čia yra silpnoji vieta šiai dienai Ukrainos ir kai sakom, kad reikia keistis, jie sako, mes kariavom negalim keistis. Kada keistis? Va čia reikia klausimas. Galime aprūpinti ginkluotę. Kas iš to? O, gulbės. Kas iš to? Va čia yra didelis klausimas. Kas iš to ir kas toliau? Ginklų galima duoti, bet jeigu jie nenaudojami efektyviai, jie nepadės, nes šitie ginkluoti yra paskaičiuota dirbti taip, kaip dirba Nacgvardija. Pavyzdys labai paprastas. Kada prasidėjo karas, jie stovėjo viena iš brigadų rubėžnai. Jie atsitraukė paskui, dabar neatsimenu, miestelį nepavadinsiu, čia tiesiog kaip frontu. Papasakos istorija tokia, kad atsitraukė, pas juos atvažiavo ZSU, tik baigė artilerijos kursus su 3-7. Čia toje parodysim, kokia mes kėtė. Jie atšaudė, viskas tvarkoja. Sako, jūs pakeiskit poziciją. Na, ir čia keisti tą poziciją. Paliko, gavo ugnies, pabėgo, paliko tas patrankas savo, kaip sakykime, artilerinius pabūklus.
Tai Nacgvardija, aišku, YouTube'o pagalba, draugų pagalba, instruktorių iš Kanados sutvarkė, iš trijų dvi gal padarė ir dirbo toliau. Jų niekas nemokė, jie tiesiog greitai surinko informaciją, žino, kaip tai daroma ir pradėjo naudoti. Praeina geras mėnuo, atvažiuoja, sako, atiduokit, jie siverskė, kai tik stovėjo. Tai atvažiuoja, atiduokit mums, sako, ne, jų nėra, sako, žiūrėkit, hebra, jūs tokios ginkluotės neturit, nes jinai šaudo žymiai toliau, negu jūsų turima. Tai sutarė tai, kad kai išeis iš siversko, tada grįžins, taip ir padarė. Tai vat aš prie ko vedu, kad nereikia nurašyti mūsų NATO pajėgų, NATO mąstymo, galbūt mūsų procesas yra ilgas, kai kam atrodo sprendimo procesas sudėtingas, bet jisai iškart numato, kas bus, jeigu bus. Ir kelis variantus. Ir tai leidžia atspėti priešo veiksmus. Ko nedaro ukrainiečiai? Jie gesina gaisrą. Kas dabar vyksta? Matau šaunu. Nėra plano, iš kur ateis, kuriuo keliu ateis, kur bazuojasi. Kai sakom, oi, dronai problema. O kas nors sprendžia, kaip, kur yra problema FPV dronuose? Galite ryšį keis, blokuot, pakeis į kitą dažnį, vėl blokuosite. Čia žaidimas yra begalinis. O be ko FPV dronai negali gyventi? Be akių ore. Reiškia, jų yra mažiau. Tai pirmas dalykas, reikia nuleisti akis ore. Ko reikia? Reikia radaro. Radaro, zenitinių pabuklėlių. Ir visi orlanai, zalos, kubai ir visi kiti bus nuleisti. Nu, negalės nuleisti galbūt šitų mažųjų dronų. Didžiaus. Bet ten yra kitos priemonės, kurias galima panaudoti. Elektroninės kovos priemonės. Ir viskas. Neturi akių. FPV dronai neturi ką veikti ore. Nes jie neturi laiko žvalgytis ir ieškoti taikinių. Va čia yra visa esmė. Problema būtų išspręsta, bet nieks to nedaro. Tai vat NATO pajėgos, kaip mes sakome, atsilikusios, jis nekariavė, čia visi vau. Jos sukaupė patirtį. Yra iš įvairių karų, skirtingos situacijos. Iš ten surinkta. Dabar irgi taip pat analizuoja. Ten, kas veikia, kas neveikia. Ir pamatysit, kad tai, kas šiandien dirba šitam kare, vau, kitam kare jisai bus ne vau, bus seniena. Tai va, trumpai tiek pamąstymų, kai sakant, einant prie fronto linijos, kaip tik atsidarinėjo žemėlapį. Ir žiūrėsim, kas taip toliau. Taip, kaip tik atsidaręs Kursko kryptį, kaip matot. Kas čia pasikeitė? Tai pirmas dalykas yra Mala Lokna, Loknė, atkovota teritorija. Čia buvo kalėjimas, to miestelį yra įrengtas, tiksliau, yra esantis kalėjimas. Čia buvo rusai įsitvirtinę, laikė kaip citadelė, bet vis dėlto atsitraukė. Tai jie pajudėjo per čia apie 10 km. Galim pasižiūrėti. Va tai va, įsivaizduokit, kad buvo 31 dienai, va tai viskas atrodė. Šiandien dienai čia pirma diena, čia antra diena, šios dienos neduoda. Tai va tokia situacija, kad šitą teritoriją atkovoja ir po biškį juda į priekį. Aišku, pagrindinės kovos vyksta, sakykime, Martinovka, niekas neslėpė, ir kova vyksta dėl šitos vat teritorijos. Kalbama, kad jau jinai yra atkovota, bet dar neužnešta. Tai kol kas patvirtinti negaliu, bet čia verda tokios kovos. Kaip ir matot, Martinovka ir dėl kurios vietos verda. Burki, situacija tokia kaip ir stabilizavo rusai, ten taktiniai pasikeitimai didelės įtakos neturi. Toliau Kornevo kryptyje yra stiprus mūšiai, ukrainiečiai bando apeiti iš flango, bet kaip suprantu, čianai jie yra įstrigę šitoje vietoje ir neturi kol kas didelio proveržio. Žiūrėsim, kas toliau bus. Toliau viskas vyksta didžiausios kovos būtent Gluškovo kryptyje. Komarovka. Čianai vyksta kovos ir bandoma išeiti į Gluškovo pusę.
pagal Osintą, kaip ir Gluškovo grupė, jau Gluškove vyksta Kulokovos ir Kobilki, bet kol kas patvirtinti oficialiai negalima. Tai, kad kovos vyksta, tai reiškia, žvalgybinės grupės greičiausiai išeidinėja tenai ir jos dirba. Tai va situacija šitoj būtent kryptyje yra tokia, aišku, rusai greičiausiai jau šluoja, tai ką matom, šluoja šitas gyvenvietės, Kursko sritį aviaciją naudoja, nusispjaut, kad yra savas teritorijas. Bet karas yra pernaštas į jų teritoriją ir jisai yra įsteigęs būtent Rusijos teritorijoje. Aišku, kita kryptis yra atsidariusi prie Tiotkino, kai matom, iš čia daro spaudimą šitai pusiai. Ir aišku, kas yra gerai, tai kad mes turime upę ir jeigu jinai kaip grubiai nenupiešiu gražiai, ta prasme, kad gabaritai jos yra tokie, aišku, pagal rusų vojenkorus sakoma, kad jie daro logistiką, nes buvo trys tiltai, kaip žinome, bet pontonai gerai dega, šiandien pats žiūrėjau vieną video, kaip vakar naktį buvo sunaikinta pontoninė kuopa. Tai čia tikrai daug pontonų dega, jiems yra sudėtinga daryti logistiką atgal. Kaip viskas įvyks, negaliu sakyti, bet kol kas čia rusai laikosi, galima sakyti, laikosi operatyviniam apsupime, kadangi kas tai yra, tai išėjimai kontroliuojami ugnies priemonėmis. Tai ne fiziškai kontroliuojami, o ugnies priemonės pasiekimami. Tai va tokia yra situacija šitoj ir čia kaip išsispręs, per kiek laiko yra sunku pasakyti, nes vis dėlto Rusijos pajėgos dabar jau permeta pajėgas būtent šitai krypčiai sustiprinti ir stabdyti ukrainiečius. Tai manau, kad čia gali būti, kad papuls kaip MacArthur'as per antrą pasaulinį karą, po antrą pasaulinio karo Korėjos kare. Jisai papuolė, kai įsilaipino perpjovė pusęsalį per pusę, jis įtvirtino, bet neįverno, kad Kinai permes pajėgas. Kinai permet ir teko atsitraukti ne tik į Seulo. Tai va čia šitoje vietoje gali būti trumpalaikio operacija viskas gražiai sudirbti, o ilgalaikėse pasekmėse gali būti didelės problemos. Tai va tas ir įvyko dabar, ką jie turi. Toliau žiūrint iš kitos pusės, judant, toliau judam link Charkovo krypties, turim Lukianską, Glubokąją, Vovšiansk. Tai ukrainiečiai dabar pravedė kontrpuolimo veiksmus, kontroperacijas Glubokąją. Ir čia yra kaip ir atkovotos teritorijos, aišku, žemėlapė dar tas nežymėta, tokia kalba eina. Pasižiūrėsim, aišku, greičiausiai čia atsinaujins po 2-3 dienų, kai bus tikrai įstikinta, kad jie išsilaikė ir juose įsitvirtino. Jos buvo kažkada atkovotos ir vėl dabar grįžo atgal. Pažiūrėsim. Šiaip situacija yra įtempta šitoje kryptyje, aišku, kas gerai, kad daug pajėgų nuimta nuo šitos krypties ir permesta į Kursko sritį, taip pat kaip ir Vovšiansko kryptyje. Aišku, čia galima sakyti viena Vovšiansko kryptis, jinai be pakitimų yra, bet situacija tokia, kad priešas vis dar neatmuštas, laikosi savo pozicijas ir daro savo operacijas. Ir dabar einam į pačius problematiškiausius rajonus, tai aš pradėsiu nuo Kupiansko rajono, kas man tikrai kelia nerimą, kaip ir sakiau. Rašistai ir čia turi inerciją, aišku, labai rizikuoja išeidami tokių pleištų į priekį ir eina jie link Senkovė perkelos. Jų tikslas yra išeiti ją, vat į čia. Juda, kaip matom, reiktų, nežinau kodėl, juda vat šitą kryptimį ir išeidinės greičiausiai link čia. Aišku, bando išeiti čia ir greičiausiai sujungti Kolomyšinką, Novoselivskį, va šitą vat padaryt plasdarmuką. Ir tokiu būdu praplėsti savo plasdarmą, šoninius langus ir išeiti į va šitą perkelą. Tai čia būtų greičiausias variantas, ką dabar matom iš mūšių ir kur juda. Nes jie nenujudėjo tiesiai link čia, bet jie juda tokiam vat apėjime ir išeiti čia. Tada jau sukeltų problemas logistikoje, nes šita perkela yra naudojama logistikoje. Tai liktų dar viena perkela per Borborovąją,
Ir čia kažkur yra, jeigu neklystų, pontoninis tiltas, kažkada gėlėsis esu šitoje atkarpoje. Tai Kupiansko tiltas yra sudaužytas, čia kelias dirbantis, Petro Pavlikoje kažkada buvau pernai metais, Pišenės net neteko davažiuoti, kaip Petro Pavlikos. Tai čia, sakau, čia yra problema, čia bus šito krašto logistika gali strikti ir automatiškai gynyba šito, bus sudėtinga šito, šitos teritorijos. Taip, jeigu judam toliau, mes judam link, kaip ir minėjau, čia buvo atkovota pravesta operacija šitoje vietoje, ukrainiečiai tai šią brigadą padarė, niekas nepasikeitė, Bilohirovkoje lygiai taip pat niekas nesikeičia šitoje kryptyje, turbūt galima sakyti, jau Česef Jaras tapo netgi ir tvirtovė, kaip jie mėgsta sakyti, fortecija. Ir visai neblogai sekasi, rusai kaip stovi prie kanalo, taip stovi, visiems nepasiseka kanalą praeiti. Tai čia yra gera žinia, sakyčiau, iš būtent šitos krypties. Aišku, daro spaudimą apeiti per dešinį flangą. Tai jeigu žiūrėtume taip, kad linija eina va šito kanalu, va šitoje va vietoje. O pagrindas dabar bando Česef Jarą apeidinėti čia, bando grupėmis judėti. Aišku, bando per Ivanas kelią, bet kol kas tai nieko neduoda ir situacija yra ukrainiečių pajėgų kontroliuojama. Tikrai Česef Jaras yra paruoštas miestelis gerai gynybai ir čia rusams kainuoja labai brangiai šitas puolimas. Tikrai brangiai tiek technikos, tiek gyvosios jėgos supratimo. Su gyvaja jėga, kaip suprantam, irgi pas juos yra bėda, nes jie rezervų kol kas matom neturi. Toliau judant link mūsų Torecko, New Yorko, čia situacija yra labai įdomi. Vakar kalbėjau su būtent Hebra, kuri yra prie New Yorko. Neįvardinsiu, kuri brigada atvyko. Atvyko brigada, jos užduotis yra ištraukti va čia va, šitoj vietoj įstygusios karius, tai yra dviejų brigadų kariai čia yra. Viena brigada moralė yra sudėtinga, traukite kuo greičiau, mes iš čia norim išeiti ir taip toliau, taip toliau. Kita brigada sako, Hebra, nevarkit, tik paduokit dronais amunicijos ir mes čia galim ilgai nuobodžiai kapotis. Reiškia, jinai įsitvirtinasi ir gerai stovi. Už tai rusai čia ir nedaro šitų teritorijų valymo, suprasdami, kad nu, yra bėda. Per kur įeina, irgi nepaskosiu, sako, mes įvažiuojame ir po biškį įsivežinėjame, tarsi neįsivežinėjame. 2 km peškom, pasivaištom ir po biškį išvežinėjame žmonės. Tai iš 900 liko 600. Tokia vat situacija šiai dienai yra čianai. Per Nelipivką kol kas situacija, prie Nelipivkos situacija yra tokia, kad jinai, galima sakyti, sustojo. Rusai dabar įstrigo, nes atėjo pastiprimas, kaip ir minėjau, ir čia yra sustabdyti. Kol kas žiūrėsime, kur toliau visys, nes čia yra laukai, o laukai sudėti, suprantat patys, kad yra sudėtinga per atvirą vietovę. Kas įvykia yra dar, tai yra šitoj vietoj rašystai praplėtė, jeigu neklystų placdarmą, galim pasižiūrėti pagal datas. Taip ir yra. Kai mato, čia yra miškinga teritorija. Parkas, galima sakyti, miško parkas ir čia jie prasiplėtė. Kai matot, į priekį eina link Torecko. Tikslas yra užimti Torecką ir tokiu būdu toliau pajudėti, atkirsti va šitą grupiruotę. Ta prasme, uždaryti šitą teritoriją. Tai yra nuo Torecko Nelipivka. Tai dabar, ką matom, jie ir dirba šitoje kryptyje. Tai čia yra rusiška taktika, tarsi ne rusiškai standartinė taktika, po biškį verštis ten, kur yra lengviau eiti, eini, uždarinėjai, priverti priešą atsitraukti. Tai yra normalus dalykas, arba priešas lieka apsupime ir privestas jisai apsupime gintis. Toliau yra prarastos teritorijos lygiai taip pat. Čianai. Suha balka kryptyje, tai yra prie New Yorko, tai yra plazdarmas, kaip ir matom, po biškį plečiasi, reiškia, toliau bus judėjimas greičiausiai į priekį.
bandys praplėsti šitą flangą, kaip ir minėjau, tokiu būdu išlyginti šitą vietą. Tai vat bendram vaizde gautųsi, kad taip išeina ant Turecko ir šitą vietą jie atsipjauna. Taip, judam toliau, tai yra pati sudėtingiausia situacija, kai aš sakau, Pakrovsko kryptis. Čia yra daug bėdų, bet kaip suprantu, kad šiai dienai čia mūšiai irgi aprimo, sumažėjo, kaip aš sakau, intensyvumas, nes dalis pajėgų greičiausiai buvo ištraukta į Kursko sritį. Kodėl iš to sprendžiam, kad pirmas dalykas, Krasny Jar šitoje vietoje, kaip jie judėjo greitai, sustojo, dabar jų tikslas yra Selidovė, tai yra prie Selidovės miestelis, kurį nori paimti, pagrindiniai mūšiai vyksta Michalivka, čia yra gynybinis ruožas dar vienas įrengtas, neblogai, kiek atsimenu. Kaip matom, jis yra ant ribos, reiškia pilkojo zonoje, bet dar nereiškia, kad yra prarastas ir juda link Selidovės. Tai yra pirmas dalykas pasimti Selidovę ir tokiu būdu užsigarantuoti kelio kontrolę į Pakrovską, kaip matom. Toliau kita kryptis yra šita va vieta, galima taip įvardyti, ir išeiti į va šitą kelią. Malinivka, Nova Ekonomična, Mirnhorod. Mirhorod, miestelis čia, sakau, čia dabar tikslas yra išeit, bet su tokia tam tikra rizika, kad plasdarmas turi plėstis, o jisai siauras. Tai čia rašys tai tikrai rizikuoja, bet pažiūrėsime, ką tai svysis, gal ukriniečiai kažką sugalvos, bet, sakau, šiai dienai, ką matau, situacija yra tragiška ir abejoju, kad tai padarys. Didžiausia bėda šitoj vietoj yra šitoj vietoj. Nevelskė, čia yra dalis dalinių įstrigę. Aišku, turėtų kaip galbūt ir atsitraukti, nes ką matom, kad rašistai bandys išeidinėti va tai va. Kurochivka, Hirnik, Ukrainsk, grubiai kalbant, per šitą vietą, palei upelį, eiti ir uždaryti šitą vietą. Tai čia yra, neklystu, apie 5 km galbūt atstumas. Galim pasižiūrėti. Taip, uždaryti šitą reikia. Ir mes turim taip. 8 km. Tai realiai yra jau apšaudomas, išėjimas yra kontroliuojamas ugnies priemonėmis, bet galima taip teikti, kad jau yra operatinis apsupimas šitų pajėgų. Žiūrėsime, ką tai įsivystys. Greičiausiai šitą teritoriją yra laiko klausimas, kada bus apleista. Toliau, Marinkos kryptyje rašistai daro Kurachovos kryptimi labai didelės intensyvės kontratakas, polimus, technika degina, bet pasikeitimų nėra. Tik tai prarasta technika ir gyvybės. Čia gynyba laikosi stabiliai, kol kas situacija yra be pakeitimų. Vuhledaro kryptie, kai matot, jinai pradama prarasdinėti. Čia buvo prarasta teritorija, paskui čia kažkurioje vietoje buvo, kai atsimenat. Tai šiaip Vuhledaras po biškį krenta. Kaip ir sakiau, tikslas yra vis dėlto labai, labai seniai buvo minėta, kad vis dėlto taip ir eina atkirsti dalimis, išeis į Kurachovą, sujungs šitą dalį su Kurachovu, po to sujungs su šitą dalimi. Frontas kažkur vat, panašiai turėtų atrodyti. Klausimas, kur toliau yra įrengtos į jų antrinės pozicijos, negaliu atsakyti, bet, kai matom, tikrai šiai dienai pas ukrainiečius yra daug bėdų. Zaporižės kryptyje toliau čia šitoj vietoj. Rabotino niekas nepasikeitė, intensyvus mūšiai, taktiniai apsikeitimai pozicijų ir daugiau nieko. Tai va tokią situaciją turime iš fronto linijos, kai sakau, tikrai situacija nedėkinga, nieko gero nežadanti. Aišku, tas nieko gero vėlgi nereikia vertinti, kad ir ukrainiečių pajėgos yra išsilpę, išsekintos, bet ir rašistinės pajėgos yra lygiai taip pat išsekintos, kai matom, ne šarvuočiai veža ukrainiečių rašistus į fronto liniją, bet dažniausiai motociklai, motoroleriai, golfo automobiliukai. Tai tikrai ne iš gero gyvenimo.
Visą laimę, kad ukrainiečiai dar turi paramą ir tikrai gauna daug įrangos, kai matom technikos, kuri tikrai gelbėja. Ir šiai dienai nieks negali pasakyti, kad be tos technikos jinai nebūtų atsilaikiusi. Taip, jinai nebūtų atsilaikiusi. Viso to reikėjo, bet dabar atėjo laikas, manau, kad ir reorganizacijai, kad ir karo metu imti griežčiausių priemonių. Tai čia būtų turbūt skaudu daugam, nes generalitetas vis dėlto yra įpratęs gyventi pagal tam tikrus sovietinių generolų gyvenimo principus. Ta prasme, tu durnas ir visa kita švadas. Ne tai, kai sakau, kaip amerikonas gali paskambinti ir atsiprašyti ir paklausti, kuo aš tau galiu padėti. Čia nebus, kuo aš galiu padėti. Čia esi tu durnas, tu nemoki. Vada gali pakeisti ir po 2 dienų reikalauti rezultato. Vadas nieko negali per 2 dienas. Jeigu tu nori turėti paruoštą dalinį, tau reikia mažiausiai 1,5 metų dirbti su tuo daliniu. Ne fronto linijoje, o užnugarė įruošt ir įgaut karių pasitikėjimą, kelt moralę, motivaciją. Tai vat iš šitą dalyką dabar ukrainiečiai labai stipriai atsimušė, tai yra motivacija, labai daug nemotyvuotų karių, demotyvuotų, kurie geriau nieko nedarys, nešaudys, nesvarbu, kad tu įstatėjai į fronto liniją, jisai nieko nedarys, geriau pasiduos, į nelaisę pasiduos ir nesuks galvos. Jis nori gyventi. Tai yra ta karta dabar ateina, ta ne karta, galima sakyti, keičia juos. Žmonės visiškai be motyvacijos. Tie, kas buvo motyvuoti, jie yra išvesti iš rikiuotės. Va čia yra didžiausia dabar tragedija. Ir su tuo dalyku jie nedirbo ir netikėjo, kad motyvacija yra tikrai didelis dalykas. Bandė ištemti Rusijos pajėgas per Kursko skrydį. Galima sakyti, papuoliai lengvus dabar savo spasus, nes turi išlaikyti ir ten fronto liniją, ir čia dar fronto liniją. Pajėgumų kol kas mes jų nematom, nebent jie yra paruošti ir slaptai laukiami tam tikro momento. Čia yra karo strategija, galima tik pasvaikti, kaip sakau, pagalvot, bet mes to nežinome. Tai va, tokia informacija iš fronto šiai dienai. Dėkui dar kartą, kas remiat, spaudžiat like, komentuojat, nesvarbu, padėjot pliusiuką ir to gerai. Tai duoda video matomumą. Tai dar kartą dėkui, nepamirškite paremt visais būdais. Niekad nesakau, kad nereikia remti per Contribee, kol kas tenai tik vienintelę platformą turiu, per ją surinkinėjau labai gerai, kaip tik kitą savaitę jau išvažiuojam su savo dronų testais į Ukrainą, tikrai yra geri atsiliepimai. Tai, ką mato ir ką dronas daro, tai nepakeisys į karą, bet išgelbės tikrai ne vieną gyvybę, nes tai yra skirtas artimai kovai, ko šturmo daliniams iki 600 metrų. Tai tenai, kur pats sudėtingiausias mūšys vyksta, nes reikia kilt prieš kulkosvaidžio ugnį, prieš įrengtą šaulio poziciją ir taip toliau. Tai va, dar kartą dėkui ir iki sekančio.